Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Sveiki gyvi, esu Nedas Pacevičius, šiuo metu vadovaujantis Vilniaus Vulfs krepšinio komandai. Kviečiu žiūrėti laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. Ažulino biblioteka Kaune, iš kurios mes šiandieną vedame savo laidą, yra knygų karalystė. O štai mūsų archyve daug video vaizdų iš visų pasaulio. 1998 aš kartu su Žalgirio krepšininkais, kurie dalyvavo naujametiniame turnyre, sutikau Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Ir pasižiūrėkime pačias įdomiausias akimirkas, kurias teko patirti mūsų krepšininkams. Antrą kartą Žalgiris po 3 metų pertraukos dalyvavo Ramadano krepšinio turnyre ir antrą kartą iškovojo nugalėtojų vardus. Labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais, kada yra Ramadanas, lietuvių komandos atvyksta į Dubajų žaisti krepšinį ir rodo, kas tai yra Lietuva ir kaip tai yra smagu žiūrėti krepšinį šitiems, galima pasakyti, žmonėms visiškai nieko nežinantiems apie krepšinį. O Žalgiris Jungtiniuose Arabų Emiratuose sutiko ne tik 98-osius, bet ir trenerio Algirdo Brazio, gynėjo Tauro Stumbrio ir komandos kapitono Dariaus Maskuliūno 3 iš 6 delegacijos ožeragio gimtadienius. Man gimtadienis būdavo močiutės cepelinai ir saldi sriuba, tai nėra didelio skirtumo. O kokie pietus buvo šiandien čia Dubajuje? Kaip visą laiką, tie patys. 7 diena tie patys. Dubajaus nugalėtojų Kauno Žalgirio komandoje geriausiai žaidė Inis Votlei. Ir Ramadano aukso medalius iškovojo kapitonas Darius Maskoliūnas, Darius Sirtautas, Tauras Stumbrys, Virginijus Praškevičius, Saulius Štombergas, Aurelijus Žukauskas, Kęstutis Šeštokas, Dainius Adomaitis, Mindaugas Žukauskas, Tomas Masiulis. Komandų treneriai, kaip paprastai, buvo užmiršti. Winning basketball. Tas pats Žalgiris, tik su kitais žaidėjais ir treneriais, rungtyniavo Belgrade Eurolygos rungtynis su Partizanu toje pragariškoje salėje. Liūdna, bet faktas, kauniečiai pralaimėjo. Puikiai rungtynės pradėjo Žalgiris. Taikliai metė, gerai gynėsi ir privertė Partizaną nervintis, ieškoti naujų ginklų, kurių surado tik 4-ajame kėlinyje, nes 30 minučių kauniečiai buvo geresni už belgardiečius. Žalgirio žvaigždė Kinenas Evansas įmetė 25 taškus ir surinko 23 naudingumo balus. Buvęs Žalgirio strategas Vladas Garastas po rungtynių telefonu pasakęs, kad dar ne sezono pabaiga ir komandinis žaidimas gerės, teigė. Svarbiausia, reikia turėti optimizmą. Pradėti galvoti apie naują sezoną, reikia galvoti apie žaidėjus. Mano manimo, mūsų legionieriai yra, kurie turbūt nebeina jų meistriškumas, nebekyla. Žaidėjas turi žaisti geriau, turi matytis. O čia priešingai, baguoja tiesiog, sužyba truputį ten kokį 10 minučių, paskui vėl nieko nebėra. Skaitau, kad yra labai dėkinga situacija. Yra Lietuvos krepšinio lyga ir Eurolyga. Lietuvos krepšinio lygoje mes puikiai galim jaunus krepšininkus išnaudoti, duoti jiems daugiau žaisti, pamatyti, kaip ten atrodo, bandyti ir Eurolygoje. Yra dabar tokia situacija, kad mes jau labai kažko neprarandam. Tikrai mes turim žiūrėti į ateitį. Tai bus ir kitas sezonas. Jeigu šitas sezonas mums pasitarnaus kitam sezonui pasiruošti, tai būtų labai puiku. Nu, aš manau, gal treneriai šitą supranta, kadangi yra jų nemažas būrys. Čia žiūrint, kaip vyr treneris paskirs funkcijas, kas už ką atsako ir kažką turi padaryti taip toliau. Labai akcentuočiam individualų žaidėjų ruošimą, jo techninio lygio kelimą. Nu, bet to yra puikiai daviniai, viskas yra stebima, rašoma, analizuojama.
mes kažko ypatingo neprikalbėsim. Man atrodo, jie turėtų puikiai viską žinoti. Dabar Kauno Žalgiris dviejas rungtynes žais namuose. Gal arenoje pamatysime ir dailiųjų čiuožimo bronzininką Europoje Saulių Ambrulevičių. Domiuosi krepšiniu nuo pat mažens. Tai buvo mano antra sporto šaka po čiuožimo ir pirmoji religija. Ir tikiuosi, kad mes visi matysim kuo daugiau pergalių. Ir Žalgiris. Tiek žiūrovų, kiek turėjo mūsų čempionate, šioje arenoje dar niekur nematėm kitur Europoje ir pasaulyje. Tai buvo mūsų antroji Žalgirio sirgalių komanda ir buvo labai smagu matyti tiek mūsų, žiūrint dailų čiuožimą, kiek dabar krepšinėje ir tikiuosi, kad bus daugiau. Dar neteko girdėti tiek gimno, tiek žmonių, Lietuvos gimno. Vasario 2-ąją Žalgirio arenoje kartu su 15 tūkstančių žiūrovų tautišką giesmę atliks ir mūsų legionierius iš Panathinaikos Marius Grigonis. Nes taip ir niekada niekam nepaaiškinai žurnalistams, kodėl nežaidėjai Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje 2023 metais. Nelabai aš linkęs atvirauti ir neturiu poreikio prieš kažką teisintis. Tai aš žinau, kaip yra. Reikėjo. Toks sprendimas buvo priimtas, nes taip reikėjo. Tu gydėsi į Müncheną. N kartų skridai. Pasiteisino tikrai ir geriau jaučiuosi. Atrodo ar gerai, ar padėjo vasarą, ar padėjo daktarai, ar visokie pratimai. Tai negali pasakyti, manau, kad viskas susidėjo šiai dienai, sakau. Visai neblogai, tikslas yra sužaisti visą sezoną, visą rungtynę. Gyvenime ar sporte, taigi bet kas gali pasisukti kitą dieną. Artėja Puerto Rikas. Atrankinės olimpinės žaidynės Paryžiun. Jeigu būsi sveikas, drūtas ir tave kvies, žaisiai. Bandysim. Tikiuosi, visi susirinks, bet olimpiada vis tiek yra toks svarbiausias turnyras. Visi bando patekti, jeigu būsiu dar paklausus ir norės treneris, tai ir jeigu viskas bus gerai, reikės bandyti. Su Atėnų Panathinaikos atskrendi į Kauną Žalgirio arenoje. Tavo, nes nei kartų dar taip ir nežaidėjai, grįžęs čia prie savo. Žaidžiau, su CSKA žaidžiau. Na, atsiprašau, už nugarus stovėjai, ten tau nugaras skaudėjus, ten nežaidimas. Aišku, kažkoks tas jaudulys būna, bet nelabai kažką sureikšinu. Smagu grįžti į Lietuvą, bet kailinė sezono rungtynės bandai laimėti, o kaip gaunas, tai gaunas. Kaunietis Nedas Pacevičius savo gimtajame mieste pradėjo vyr trenerio darbą. Nors jam tik 28 ir žaidė prieš savo miesto komandą su Vilniaus Vilkais. Ir sužaidė lygiausiomis su Žalgiriu. Aš pasakysiu tiesiai šviesiai, neturėjau nei vienos treniruotės. Nei vienos treniruotės, taip kad aišku rungtynių metu kažkokios mintis, faktas, kad yra, kažkokia ten labai minimali, bet ta patirtis yra ir stengiaus, aišku, matėm tos matchupus, kaip Žalgirį bandyt atakuot, taip kad kažkokių naujų minčių, faktas, kad buvo. Pamačiau šiandien 5, berods 6 momentus, kada mano žaidėjai 50-50 kamuoliuose buvo ant žemės, man tai yra šiandien didžiausia pergalė. Tikriausiai ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje jauniausių vyr trenerio Nedo Pacevičiaus Vilniaus Vilkai FIBA čempiono lygos rungtynes 75-57 laimėjo Italijoje prieš Venecijos komandą, kur pergalės paslapties treneriai. Žaidėjai suprato galų gali ir tą svarbą, kad gal net turnyrinės lentelės prasme buvo svarbios rungtynės, bet atsispyrimo taškui, tai buvo labai geros galvojų rungtynės. Aišku, žiūrėsim, kaip mums seksis šią ateitį, bet
manau, galų gale ir iš tos pusės, kiek mes tų rungtynių pralaimėjom ir dideliais skirtumais, tai manau, kad žaidėjai tikrai jautė ir norėjo parodyti, kad jie nebuvo tokie prasti, kaip rodė mūsų tie rezultatai. Tai manau, ta motivacija buvo pasukta gana gera linkme ir manau, kad sukritus tom visom aplinkybėm mum pavyko laimėti tas rungtynės. Ar sunku jaunam treneriui amžiumi ir stažu įkvėpt, net turbūt vienas kitas yra vyresnė už vyriausiai? Nežinau, ne pirmą kartą tokia situacija atsitinka. Aš galvoju, ir žaidėjai yra profesionalai, ir aš lygiai taip pat. Su dauguma iš jų esam pažįstami ir iš anksčiau dar man prieš pasijungiant į Vilkų komandą, jau juos kai kurios pažinojau, tai manau, kad šitoj vietoj ten tikrai pasą mes nežiūrim, mes visi dirbam savo darbą, jie dirba savo darbą, aš dirbu savo ir stengiamės, kaip sakyt, daryti viską, kad tai komandai būtų geriau. Nedai, pasakyk, kas ir kaip tave atvedė į krepšinio trenerių sostą? Dar nepasiekiau jokio sosto, dar čia taip gal per skambus tokie žodžiai. Viskas prasidėjo dar sporto mokykloje Kaune, pačiam sportuojant ir, sakykime, turėjau tikrai ir sunkių gana traumų, kas neleido pačiam siekti tos krepšingo karjeros, tai gana anksti Kęstutis Naruševičius tuo metu pasisportavau Tornado krepšinio mokyklą ir jis lygiai taip pat dirbo Jonavos klube nacionaliniai krepšinio lygoje. Tai būtent jisai buvo tas, kuris mane pasikvietė tapti jo asistentu, dar būnant labai labai jaunam ir nuo to viskas ir prasidėjo. O kas toliau? Juk turbūt vyresnės kartos vyriausiai pavydė Nedui, kad štai jis Vilkams vadovauja. Surasti jėgų įkvėpimo, kad pateisint jaunų, bet perspektyvaus trenerių vardą. Aš nežinau, kas aplinkui ką galvoja, tų kalbų gali būti visokiausių, bet nu, aš kažkaip sakau, labai diplomatiškai bandau žiūrėti, nu, visi ir tie žaidėjai turi užaugti, ir treneriai turi užaugti. Ar tai nu, vienam lygį dirbant, ar kitam, aišku, aš gal su kiek tuo metų rezervu, bet nu, vėl neatsitiko viskas čia per metus du, aš po truputėlį nuo tų mažų žingsnių, mažai žingsniais bandžiau eiti tą priekį ir vėlgi, aišku, neaišku, kuriam laikui dabar yra tokia situacija, žiūrėsim, kaip bus toliau, bet šią momentu yra taip ir aš sakau, tikrai nežiūriu, kad kaip sakyt, aš čia jaunas, ar čia kokiam lygi bedirbi, nu, yra tokia situacija ir tu turi imtis to darbo. Norit ar nenorit, bet jau laikas reklamai ir anonsams. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos. Labas rytas. Esu Kazys Kilčiauskas, sporto žurnalistas. Žiūrėkite laidą su Vidu Mačiuliu krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Mūsų krepšinis garsina Lietuvą visame pasaulyje, o pas mus atvažiuoja net pačių tolimiausių šalių atstovai. Kauno Žalgirio arenoje rungtynės stebi Indonezijos krepšinių delegacija, vadovaujama per basį prezidentu Danijai Kosasich. Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas paaiškino indoneziečių darbo vizito tikslus. Džiaugiamės nauja kryptim, kurią po truputį realizuojam savo veiklose ir ne kartą jau esam akcentavę, kad Azija mūsų centrinė kryptis, kalbant apie krepšinio programų diegimą nacionalinio lygmens, regioninio lygmens. Ir turim šias dienas labai intensyvų pokalbį ir diskusiją su Indonezijos krepšinio federacija. Indonezija aplamai kaip rinka yra labai perspektyvi, auganti. Vien tai, kad jie neturėdami komandos, iš principo pasiėmė pasaulio taurės grupę. Indonezija kreipėsi į mus
su noru perimti dalį žinių ir kompetencijų, kurias turi Lietuvos krepšinis. Tai su malonumu mes, aišku, šitą paslaugą jiems parduosim. Tai apsitarėm 6 mėnesių ilgalaikę stovyklą. Dabar vyksim į Indoneziją jau su būsimu jaunųjų krepšininkų, Indonezijos jaunųjų krepšininkų trenerių iš Lietuvos. Aišku, darysim atranką, ieškosim tinkamiausius asmenybės, tai puiki galimybė ir pačiam Lietuvos treneriui. Ir tikslas yra, kad Lietuvos treneris būtų nuolatinis jaunimo programų dalyvis ir lyderis Indonezijoje. Ir tą lietuvišką, sakykim, treniravimo metodiką po truputį galėtų įdiegti į vietinio jaunimo rengimą. Vasario 6-ąją kinai švęs naujuosius metus. Ta proga savaitėlį į Kauną grįžta mūsų treneris Darius Dikčius, kuris prieš kelerius metus Šanchajuje įkūrė klubą Žalieji kovotojai. Būtent su jaunaisiais krepšininkais vasarą jis buvo sugrįžęs čia Lietuvon. Suradom būdų, kaip atvykti į Lietuvą, supažindinti kiniečius su Lietuvos krepšinio kultūra, parodyti, kaip visi myli krepšinį čia, kaip perteikti. Suradom geriausius trenerius ir tikrai džiaugiamės, kad viskas eina labai gerai. Atvežėme apie 30 vaikų, amžius nuo 8 iki 14 metų. Ir taip pat tėveliai atvedė, taip kad iš viso mūsų delegacija sudaro apie 60 žmonių. Mūsų požiūris aiškus, koks į Kiniją. O kaip Kinija? Tai vertina vis vien daug vaikų, daug tėvelių, Lietuvą ir ar mes prieš ar draugai? Ta politika tikrai niekas nekalba apie tos politinius dalykus. Mūsų klubas turi aiškę viziją, aiškę liniją. Mes esam kaip nišinis produktas, reprezentuojam Lietuvos krepšinį. I'm playing in this basketball summer camp. Jaunasis kinas sako, mėgaujamis čia gyvenimu, treniruotėmis, padedant vietos specialistams. Džiaugiamis maistu ir žmonėmis. Išsivešime Kinijon labai gerus prisiminimus ir lietuviškus suvenyrus. Vaikų krepšiai baltos spalvos, lagaminai žalios spalvos. Tikrai atrodo kaip profesionali komanda, kaip profesionalus klubas. Šiuo metu mūsų klube sportuoja apie 500 vaikų. Krepšinio pasaulis. Kinija, jau nekalbant apie visas Europos šalis, yra aplankęs vilnietis sporto žurnalistas Kazys Kilčiauskas, kuris prieš naujosius sutiko 92-ąjį gimtadienį. Jis didžiulę savo kolekciją yra padovanojęs Lietuvos sporto muziejui, nors ir dabar jau kuklo būta Vilniuje, tiksliau sienas, puošia ženkleliai, gairelis, daug kas. Pirmuosius eksponatus aš dar nebuvo čia ant sienos sukabinti, tai įsigijau kaip suvenyrus, tai va tie buvo. Šitas, o iš užsienio tai šitas iš Bulgarijos. O paskui jau rinkau ir taip, ir medalius rinkau, paskui va tos, nu žodžiu, neskaičiavau jau. O šitie yra dovanuoti Plungės mano. Sporto veteranai dovanojo, norėjo išmesti. Sakau, palaukė, čia liaudės dirbiniai. Tai man dovanojo, kad dovana. Taip. Visos sienos nukabintos. Pirmiausiai pradėjau rinkti ženkliukus. Ženkliukus ir tuos raktams. Pakabukus. Pakabukus. Vat. Jų yra gyvas kalnas, va čia dar yra pakabukų prikabinta visokių, tai nebėra man jau, net nėra kur jau knygų dėti, vat matai, kur aš jau dedu. Ir pakabukus uždėjau. Dėlių čia yra tik tai maža dalis, nes aš dėlėlių matydavėjau pranui,
Lietuvos sporto muziejų. Jo, atidaviau gailelių, tam buvo viskas. Gai gyventi nebeprisės, nes išmes viską. Čia matyti dovanas mano. Čia ne kur nors, bet viskas įdovanoti. Čia suvenyrai, kurie dovanoti mani. Čia tas kamputis kaip dovanas. O čia mano daugiau tokia žurnalistika surišta. Rinkau ne specialiai, bet kur gaudavau, neišmesdavau. Vot ir vimpilai, kur yra ženkliukai, viskas, nekyla ranką išmesti. Čia yra visokie, ne tik sporto. O čia yra po nepriklausomybės, kai pradėjai rinkti, tai pirmieji atsirado va tie su Gedimino. Su Vyčiu. Pirmieji. Kam dabar reikia, ką neatsiminti, niekam nereikia, neįdomu niekam. Jaunai kartai nereikia jau viso to. Ot, turėjau pasakyti, jaunai kartai nieko. Kas žiūri, tai pavydi jums. Ne pavydi, bet niekas nežiūri, nedaro tą viską. Kiekvienas galvai, nu į durnelis, į kam tu reikia. O tas turėjau olimpiniai žiedai, čia ir čia. Lėkštis buvo vienam kitos sudėtas, dovanoti, čia į suvenyrą. Tai galvoju, jo man, sugalvojau olimpinius žiedus padaryti čia ir čia. Iš dovanų. Nu, va taip, čia yra dovanas man. Liūdna, bet čia ne jau turime atsisveikinti ir palikti gražioje Ąžuolyno biblioteką Kaune, kad vėl susitiktume lygiai po savaitės. Iki pasimatymo. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.